garsus muzikantas, autorius ir atlikėjas Aleksandras Belkinas groja kuo įvairiausiais instrumentais. Vaikystėje neturėjęs augintinio, šiuo metu Aleksandras turi savo pirmąjį katiną. Tiesa, Leo šiuo metu 12 metų, jis aršaus būdo, bet Aleksandro nuostabai nemėgsta ne tik muzikos, bet ir muzikos instrumentų. Garsus muzikantas Aleksandras Belkinas groja kuo įvairiausiais instrumentais. Groja nuo vaikystės. Kiek aš tave atsimenu, aš visada kaip nekeista muzikantas. Vat, muzikantas ir viskas. Aš groju ir gitara, ir būgnais, ir lūpinė armonikėlė, ir pianinų galiu. Aš ir atsimenu, kai mes ėjom į univermagą su mama Tauragiai, nupirkom man pirmą gitarą, jinai man norėjo nupirkti mašiną. Ir aš sakiau, ne, arba gitarą, arba nieko nereikia. Ir mes išėjom. Ir paskui mes, kai išėjom, grįžom. Ir jinai man nupirko pirmą mano gitarą. Ir jau vakare aš jau susodinau visus ir koncertą padariau. Bet čia darželinukas aš buvau. Kol kiti vaikai kaulydavo šuniuko ar kačiuko, Aleksandrui rūpėjo tik muzika. Nu, kadangi mes su šeima visada, su tėvu ir su mama visada važiavom kažkur, žinokit, nebuvo jokių. Šitas katinas man kaip pirmas jis yra. Anksčiau neauginusiam gyvūnu Aleksandrui teko iššūkis. Mat Leopoldo, dar vadinamo Leo ar Lione, charakteris ne iš švelniųjų. O, matot? Matot koks? Jam dabar aš nenori. Ką tu? Jis pats, jeigu jam reikia, tai jis atsisės. Bet čia mano žmona sako, kad jis labai mane myli, iš tikrųjų. Gali įkasti truputėlį, bet mane bijo kasti. Žmona labiau lepina, o mane labiau myli. Ir dėl to sako, kad jai pavydas. Leo išgelbėtas nuo pražūties. Belkinams jo tiesiog pagailo. Galiu pasakyti, kad mes jį išgelbėjom, nes paėmėm iš kaimo tokio. Ir kadangi jis gimė ten kažkada ten per Velykas, ten kažkaip, žodžiu, jis... Ir kadangi mes jį paėmėm, jis liko gyvas tiesiog. Vat. Ir aš manau, kad jis turėtų būti labai patenkintas, nes išlepintas visiškai. Žodžiu, jis yra pusiau firminis, kaip sakant, jo mama, man atrodo, kažkokia ten veislė turi. Ir mes supratom tai dėl to, kad jis visiškai nelaukinis, dėl to, kad jis eina į tualetą tik tai į savo vietą. Daugiau niekur, niekur, niekada. Čia yra geras dalykas. Ir niekad nekeršėjo mums, niekada. Nors buvo ten kažkokios, reiškia, tarp mūsų dalykai kažkokie, tai niekad nekeršė. Jis toks, to aš žvelgiu, geranoriškas. Kai buvo dar mažas, jis norėjo čia būte, reiškia, parodyti, kad jis čia pagrindinis. Mes kariavom, reiškia, su manim. Aš parodžiau, kad aš vis dėlto čia pagrindinis. Kartai kažką daro ne tą, arba lenda ne ten. Aš jam sakau, Liūne, jis tau, miau. Ir taip, miau, ir išeina. Bet jeigu jam labai įdomu, jis pasėdės pusę minutės, vėl sugrįš. Toks sugrįš, kad jį ten netitrauksi, dėkai. Šiaip jis toks įdomus katinas, jis nevalgo viską, ką padėsi jam, ir nesuvalgo viską. O dabar pas jį ten guli daug maisto ir jis pavalgys tiek, kiek jam reikia. Nors Lionė namuose turimų gausybės laidų negraužia, kuo šeimininkas labai džiaugiasi. Visgi šiokių tokių nuostolių pridarė. Apgadino tik mano klavišus, nes ten tokie dalykai yra, jis apvalgė ten. Nu nieko, nu tai nu, kas gali būti, nu, tai katinas uždengiau ir tiek. Nu. Ko jau ko nesitikėjo Aleksandras Belkinas, kad jo kūrybą katinas tiesiog demonstratyviai ignoruos. When I have money, it was all sugar pie.
aš dažniausiai iš ryto, aš kartais paimu gitarą, ne kartais, o dažnai paimu gitarą, groju. Tai jis nelabai mėgsta, gitarų jis bijo. O paimi gitarą kokią nors, net su dėklu, jis iškart bėga kitur. Jo gyvenimas yra kitam kambarį tada, jis ten tada mėga. O paskiau jam užeina, tada jis ateina ir jie reikia paglostyti, pavyzdžiui. Po grojimo, taip, kai groju, ne. Būna taip, kad vat guli, pavyzdžiui, ir aš ten groju vienam kambarį, bet dažniausiai paguli, ką aš ten miauksiu, groju, kažką dainuoju, jis išeina vis tiek. Gitarų dėklai nuo katino slepiami, mat į juos taip ir taikosi įlysti. Jeigu atidarysi lendą, tai aš neatidarau, nes jis įlys tenai ir bus visas baltas tas dėklas. Nu taip normaliai, nu baltas, matot kaip. Kartais į koncertą atvažiuoja ir tų plaukų yra. Bandėm mes jį į lauką išvesti, net su pavadėlė, bet jis išsisuka kažkaip, žodžiu, nelabai. Ir paskui sėdi, bijo ten visko. Kol šeimininkas žiemą maudosi ledinėme vandenyje, katinas šiltai įsitaisęs jo laukia ant palangės. Tiesa, vasara pakeliauja kartu. Vasarnami jam gerai. Jis ten daugiau vietos turi ir gali pagalvoti, ar jam išeiti, neišeiti. Jis ten visą savaitę vaikščios, žiūrės, ar jam išeiti, ne, paskiau pripras ir eis, tau reikia į darbą, reikia duris uždaryti. O jis laukia, tai ką daryt, laukia nepaliksi, nes jis naminis gyvūnas.